Lietuvoje reumatinėmis sąnarių ligomis serga apie 250 tūkstančių gyventojų, didžiausia jų dalis darbingo amžiaus. O degeneracinėmis sąnarių ligomis serga net 80% vyresnių nei 65 metų gyventojų. Tai yra pokyčiai sąnario, kurie veda į tai, kad sąnarys susidėvi, praranda savo kokybę, praranda savo gebėjimą taisyklingai arba teisingai judėti, praranda savo paviršių sąnarinį sveiką ir tokiu būdu sąnarys suserga ir atsiranda skausmas. Tai dažniausia skausmo priežastis, tai yra amžiniai pokyčiai, tai yra vadinama artrozė, sąnarinė sąnario paviršius, kuris yra ant kaulo susidėvi ir atsiranda lygos įvairios. Vieniem anksčiau, kitiem vėliau. Susirgau aš gal prieš kokius 5 metus jau. Man tiesiog užeidavo tarpais ir aš negalėdavau atsisėsti atsiprašant ant tualeto. Reikia pasikelti, reikia pasiremti. Bet kažkaip laikas nuo laiko gerdavau papildus visokius ten. Nu ir man praeidavo. Praeidavo ir vėl nekreipiu dėmesio, vėl toliau ir vėl oro keitimasis, kaip vat keičiasi orai, irgi vat tos sąnarius skauda. O po to pasijaučiau vat prieš sausio mėnesį kažkur, aš pasijaučiau labai blogai, kadangi aš dirbu ortopedijoje, mano gydytojai pasidarė nuotrauką mes rengenu, nu išrašė vaistukų, nu aišku liepė pailsėti. Bet aš toliau dirbu. Sąnarių skausmai atsiranda, kai kremzlė dėl sąnario mitybos trūkumo praranda savo tvirtumą. Ten vyksta toks labiau kremzlės elastingumo, minkštumo, storumo pakitimas, ko pasekoja kremzlė suplišinėja, sueižėja, jinai plonėja, siaurėja sąnarinis tarpas, o gilesniuose, pokremzliniuose sluoksniuose vystosi kaulo persitvarkymas ir kaulas tarsi įjungia tokį apsauginį mechanizmą, pradeda auginti taip vadinamas ataugas. Norint sumažinti problemas sąnariuose, reikia juos aprūpinti reikalingomis statybinėmis medžiagomis ir tokiu būdu pagerinti sąnarių būklę. Rinkoje yra tikrai didelė pasiūla maisto papildų ir tokiu atveju, kai sąnarys yra susidėvėjęs, dar nenorim operuotis ir kol galima to išvengti, tai judėjimas, mityba ir papildai tikrai yra tie dalykai, kas gali prailginti mūsų sąnario amžių arba ilgaamžiškumą ir pagelbėti mums ilgai būti aktyviais ir judriais. Pradėjau gydytis nuskausminančiais, trinančiais, nu, visokiais, bet aišku, man yra koja geriau, bet kadangi pas mane darbas yra sunkus, aš negaliu dirbti. Tokia įtampa ta koja, jinai man skauda. Aš lipu laiptais, jinai man skauda, aš pavaikštau ilgiau truputį, man jinai skauda. Šalia gydytojų paskirtų vaistų man dar paskyrė cemiogemzi papildai. Almai pasisekė, nes gydytojai dėl savo užimtumo dažnai neturi laiko paaiškinti žmogui, kokius maisto papildus reikia vartoti, turint vienokio ar kitokio problemų su sąnariais. Dažnai gydytojai galbūt neįsigilina į tos papildus ir nežino tų labai smulkių detalių, kokį ir kaip parinkti, tai tikrai drąsiai reikėtų konsultuoti su vaistininku ir tikrai vaistininkas padės parinkti maisto papildą pagal tą situaciją ir pagal amžių ir pagal nusidėvėjimą sąnarių ir jeigu skauda, jeigu mažiau skauda, tai tikrai reikėtų konsultuoti su specialistais. Maisto papildas cemiogemzė vienintelis Lietuvoje biologiškai aktyvus pirmo ir antro tipo kolagenų derinys su vitaminu C. Pirmo tipo kolagenas yra pagrindinė jungiamojo audinio, raiščių, sausgyslių kaulų sudėtinė dalis. Jis formuoja stiprų įpintą į virvę panašų skedulinį audinį, kad raiščiai ir sausgyslės galėtų pakelti smarkų tempimą. Pirmo tipo kolagenas sudaro iki 90% visų kolagenų kūne. Šios medžiagos daug yra ir odoje. Antro tipo kolageno daugiausia randama sąnarių kremzlėse, kuris priešingai iš labai plonų skaidulų formuoja tankius erdvinius tinklus, nes kremzlės spaudžiant jas apkraunama visomis kryptimis. Šis kolageno tipas
sudaro iki 70% sausos kremzlės masės. Vitaminas C padeda palaikyti normalų kolageno, kuris reikalingas normaliai kaulų kremzlės ir odos funkcijai susidarymą. Cemio gemzė pagaminta Šveicarijoje gamykloje atitinkančioje aukščiausius farmacinius reikalavimus. Gamybos metu naudojamas pažangiausios technologijos ir metodai, apdorojant natyvinį kolageną ir pateikiant jį specialios formos kapsuliuose, kurios sukurtos tokios, kad būtų itin patogios nuryti. Maisto papildas Cemio gemzė rekomenduojamas saugusiems žmonėms, norintiems sąnarius ilgai išlaikyti gyvybingus ir be rūpešių džiaugtis aktyvių gyvenimo būdu. Kai pavartojau porą savaičių šituos papildus, tai man pradėjo darytis geriau. Aš galiu jau truputį palipt laiptais geriau ir tinimas nuėjo. Tai po jų man tikrai pasijaučiau gerokai geriau. Noriu priminti, kad maisto papildas tai nėra maisto pakaitalas, todėl labai svarbu subalansuota mityba ir sveikas gyvenimo būdas.